Zdarove, čia pysas, na. Tai va, prisiminiau tokią istoriją, žinai, kaip Zizi gyvybę išgelbėjo. Mam, karačiu, priežiūriuką, žinai, na. Nu, ten pišku, pišku, huišku, žinai, supranti, į Zizi su nogą subinę stovi, atsukęs, blėt, į mišką. Nu, ir iš miško, blėt, šitas, kaip jisai, vilkas, na. Blėt, Zizi, na. Vilkas, blėt, blėt, žiūri, kokie čia subiniai, blėt. Subinė, blėt. Nu ir karočiai, sakau, žiūrėjai, žiūrėjai, vilkas tave užpuls. Tai sako, pohui, tas vilkas, blėt, žiūrėjai, kad meška neužpultų, žinai. Sako, nu kokia meška vidury žemos, blėt. Nu, Zizis, karočiai, šikną atstatęs, tas vilkas niuchina, niuchina, niuchina. Tik tai kanopas ant Zizio uždėlti, tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta per subiniuką. Nu, aš gerai sakau, nu, blėt, prostatos masažas, togi nieko prieš buvai, blėt. Nu, ne aš daliau, bet kažkas kitas padarė, prostatos masažas, žinai, supranti. Nu, tai karočia, žinai, tokie, vat, prikolai, nu, kaip, ne patys geriausi prikolai, bet Zizi, blėt, ui, koks čia vilkas baisus, balaks, aninas, rai, tokie, blėt, sakau tam, blėt, sakau, tai vakarą čia, žinai, toks vilkas baisus, tai vakarą čia, nu, ir kaip aš išgelbėjau vilko gyvybę, pūlė, Zizių gyvybę, na, nu, Zizis, patanalčiko, žinai. Toks patanalčikas, sakė, buvo, blėt, gerą kanalą pravarė. Tai va, karočia, žinai. Nu ir karočia, šoko Zizis į akitį, sakau, palauk, palauk, blėt, palauk, palauk, na, nešok. Tu dar nepamatėjai dugno. Į buvo tu tieškis, jis ten su jibala, blėt, ant savo tos galvos durnos, žinai. Nugi būtų protingas žmonės, bag bačkų nevalytų, nu jo, tai nemat, blėt, nesakė. Nu tai va, blėt, išgelbėjau Zizio gyvybę, išgelbėjau tau gyvybę, blėt. O tai dabar būtum toks kaip aš, blėt, galva viena tokia, o kita kitokia, blėt. O bija, Zizi, kiek galvų turi, jeigu dvi, tai mužikas, jeigu viena, tai tikrai boba, blėt. Nu, bet gal tu ir boba, ba irgi plaukai tokį, na, kurva, blėt. Nusijoti, kaip sakant, žinai, supranti. Nusijotas, Zizis. Ir papaukai tokį, blėt, standokį, žinai. Nu, karočia, Zizi gyvybę išgelbiu. Tai va, Zizi. Į bėtą, kai tas vilkas prostatos masažą prarūrino, ten tą Zizi per subinę, taigi, žinai, karočia, blėt, sperma išbėgo. Nu ir karočia, mes alaus dar turėjom, žinai, nu nesperma, ten, hui, žinai, kažkoks skystis, blėt, kaip ir pas nausėdą tas pats išbėgo, na. Nu į karočia susitepėm su muštiniu ir tai bruderšaftu, žinai, taip. Aš jo, jis mano, žinai, nu, taip, ui, tu, blėt, Zizi, na, geri prisiminimai, tik tai kažkaip tai, po paskutinių kartų, blėt, šarbanai nesuėn, nu, tai va, blėt, žinai, Zizi, tokis, va, prikolas, tai va, aš išgelbėjau tą gyvybę. Bet dabar tai tu būtum kreivą, šleivą, sulaužytų stuburą, kojį nevaldytum, į tą vežimėlį nevažinėtum. Iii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 
Tai iš bybio išteka irisas. Va taip va.